2016 metais Seimas yra paskelbęs prezidento Kazio Griniaus metais. Minint prezidento, ministro pirmininko, steigiamojo Seimo, pirmojo, antrojo, trečiojo Seimų nario, gydytojo, publicisto, visuomenės veikėjo Kazio Griniaus 150-asias gimimo metinės, Seime surengta Lietuvos gimnazijų antrų, ketvirtų klasių ir bendrojo ugdymo mokyklų 10-12 klasių moksleivių viktorina, Kazys Grinius ir demokratinių tradicijų kūrimas Lietuvoje. Kazys Grinius – visa mūsų valstybės istorija. Savo knygoje rašė istorikas nepriklausomybės akto signataras Gediminas Ilgūnas. Buvusio prezidento ir Seimo nario gydytojo gyvenimas ir veikla atspindi permainingą lietuvių tautos istorijos periodą nuo 19 amžiaus antrosios pusės iki 20 amžiaus vidurio. Spaudos draudimą ir carinę priespaudą, bandymus diegti Lietuvoje demokratiją ir jos kūrimo nesėkmes, karus bei okupacijas, tremtį ir emigraciją. Ne tik supažindinti su Kazio Griniaus asmenybe per gyvenimo vertybių, laisvės ir demokratijos supratimą, bet taip pat atskleisti Lietuvos parlamentarizmo raidą ir demokratinių tradicijų kūrimą, ugdyti jaunosios kartos patriotiškumą, tautinę savimonę, pilietinės demokratinės vertybės. To siekia viktorinos organizatoriai. Mokiniai ruošėsi ilgai šiam konkursui, atvyko ne 17 komandų iš skirtingų Lietuvos miestelių, Lietuvos vietų. Visi išsinagrinėja literatūrą ir pačias naujausias knygas apie Kazio Griniaus asmenybę, jo veiklą, atmintinus darbus. Na, o mes mokytojai tikimės, kad galbūt mūsų mokiniai išmoks tokių vertybių ir Kazio Griniaus asmens bruožų kaip pareigingumas, reiklumas, tolerancija, pagarba, elegancija. Tai, ką jie sužinos, kiek jie praturtins save, jie panaudos savo gyvenime. Pedagogai tikina, moksleivių ilgai įkalbinėti, rengtis ir dalyvauti viktorinoje nereikėjo. Ta patvirtina ir patys jaunieji dalyviai. Žavi juos ir istorija, kaip dėstomas dalykas, bet labiausiai prezidento Kazio Griniaus asmenybė. Jis buvo paprastas žmogus. Jis įdomėjasi kitais dalykais, buvo visai kitokio mąstymo negu to laikmečio politikai ir nežinau, man jis buvo kiek kitoks nuo visų kitų prezidentų. Atkakliai rinkome informaciją, domėjomės apie Lietuvos prezidentą Kazį Grinių. Kodėl mes čia esam? Dėl to, kad mes domimės istoriją. Pirmiausia, pusėlė istorijos mokytojas ir sakė, kad bus vyks Seime renginys ir visai galvojau, kad būtų nuostabi proga nueiti į Seimą ir šiaip anksčiau galvojau būti politikė ateityje, tai todėl nusprendžiau, kad būtų labai puikiai proga sudalyvauti. Kazio Griniaus asmenybė, kuo jums įdomi buvo? Ką naujo galbūt sužinojote apie pasirinktąjį Viktoriją? Sužinojau, kad jis buvo vienas iš pirmųjų gamtosaugininkų, man labai šitas sužavėjo šitas netikėtas faktas apie jį. Taip pat, kad jis buvo demokratinių tradicijų vienas iš pirmųjų kūrėjų, nes dabar kaip ir demokratija yra pagrindinė valdymo forma mūsų visuomenėje, todėl tas labai sužavėjo. Medžiagos vadovėlį yra pakankamai mažai, kadangi Kazys Grinius prezidentu buvo trumpiausiai, tai praktiškai skiriama viena pamoka. Taip, informacijos vadovėlį yra mažai, todėl džiaugiamės, kad šis konkursas sudaro sąlygas labiau pasidomėti mūsų prezidentais, iškiliais žmonėmis, žymiais Lietuvos žmonėmis ir paskatinti, aišku, jaunąją kartą sekti jų pavyzdžių. Džiaugiuosi jaunąją kartą, džiaugiuosi, kad jaunimas domisi Lietuvos istoriją, nors patys mokslai, socialiniai mokslai ir jų vaidmo visuomenėje menkėja. Tačiau manau, kad ateities kartos išspręs šitą problemą ir istorija bus matoma svarbi kiekvieno širdyje, kad kiekvienas suvoks, kas jis yra, kuo jis gali būti pasaulyje ir tuo mes stiprinsime ir patriotiškumą, ir savo valstybę. Viktorina rengė Seimo kanceliariją bendradarbiaudama su Lietuvos istorijos mokytojų asociacija.